Jevgenijau, o tai dabar vat, visa tai, ką tu pastatei, ta pati knyga išversta į keturias kalbas, tas pats iš mokykla, tie pati tau keturi, trys tai yra savigdos centrai Lietuvoje, Maskvoje, Ukrainoje. Iš kur tu gavai žinių, kaip visa tai pastatyti? YouTube žiūrėjai? Geras klausimas, tai. Oi, čia geras. Super. Iš tikrųjų, retai tokį užduoda, kas klausimą. Pirmiausia, jeigu jūs manysite, kad kažką išmokė ir tai bandysite pritaikyti, perpasakoti arba nu, atkartoti, patirsite sėkmę, tai yra ir, nežinau, pasieksite kažko, tai labai mažai, maža galimybė. Todėl, kad tai turėti iš jūsų, todėl, kad viską tai, ką jūs matote, kažko jūs mokinatės, keičia jūs kaip asmenybė. Tai nereiškia, kad jūs turite kažką išradinėti, bet tai turėti iš jūsų. Neturi būti taip, aha, girdėjau, kad va, jeigu taip darysit, tai kitam pasakos ir bus rezultatas. Nebus. Todėl, kai dauguma žmonių klausia, tai kur jie pripratė mąstyti šablonais, standartais. Ir sako, aš kur tai žinai? Sako, nu, man tas gyvenimas, aš tą pat suvokiu ir samdalinuosi. Taip negali būti. Kodėl negali būti? Nu, tai turi būti kažkoks mokytojas, kuris tau pasakė, tai dabar tu, sako, ir aš sakau jiems, tai aš perpasakau, nu, kažkas tokio. Sako, taip, nes tu esi baigęs aukštai. Nes tu tik taip supranti, nes tau dėstytojas, taip, girdi, tu toks, nu, perpasakok, sakai, aš kitaip manau. Neįdomu, kad tu manai, nereikia interpretacijų. Atkartok, zubring. Eilėraštį atpasako, kokią prasmę atpasakote eilėraštį, pasakykit man. Nu, kokią prasmę gyvenime jūs? Vat būtų kas vyresnė karta, aš paklausiu, kiek jūs naudojate iš mokyklos žinių gyvenime? 1%. 1%. Nu, kiek jūs naudojate, jeigu jūs institutė dabar mokinatės, jūs naudojate, nes ten ta pati sistema, bet kai jūs išeisite į tikrą gyvenimą, ir va to klausimą, savo sakykit, 1% žinių, kam 12 metų sėdėti? Suprantat? 12 metų, tai galbūt galime per 2 metus tas žinias gauti, bet matot, problema tokia, kad mes savęs nepažįstam. Man reikėjo įgūdžių, galbūt, vat, reikėjo galbūt kalbą lavinti, rašyti, kalbėti be akcento, jo, mokintis kitų kalbų. Tai aš turėjau tą daryti, kad jeigu aš žinočiau, kad aš padarysiu tai dabar, ką darau. Iškalba, oratorystės kažkokios sugebėjimus, nu aišku, mokykloje to nėra, bet tarkim. Suprantat, aš kam man chemija, fizika, kam? Kam geometrija, jokio, aš nieko nedarau. Ypatingai, kai dar mašinėlės skaičiavimo tai atsiradinėjo. Aš 92 metais baigiau vidurinę mokyklą. Suprantat, 91. 91 metais. Aš toks senęs. Tai suprantat, principas koks? Nu, skamba labai taip, kažkaip 91, tai šis kosmosas kažkoks. Bet principas, suprantat, koksai, kad jeigu aš tas 12 metų mokinčiausi ir tarystę, kokias 5-6 kalbas, be akcento kalbėjimas, rašyti be klaidų, taip toliau, nes aš numoku 4 kalbas, visas blogai, kaip aš jokauju. Tai vat principas toks, aš vadinčiau į tai, kaip ugdyti žmonės, psichologinių kažkokių pagrindų. Suvaizduoju, tokiam lygiai aš būčiau dabar. Ką aš mokėčiau? Koks būčiau profesionalus, kokį aš būčiau lygiai pasiekęs. Pas mane mokinosi milijonai žmonių. Bet aš mokinausi absoliučiai bereikšmių dalykų. Aš tą švietimo sistemą kritikuoju, nes aš nemėgstu kritikuoti ir laužyti, aš mėgstu kurti šalia. Kiti sako, reikia pakeisti švietimo sistemą, ne virginiau. Mes keičiam ją? Ne, mes kuriam kitą. Nes laužyti tai čia nestatyti. Laužyti visi mėgėjai. Sunaikinam, sugriaunam, ne? Gal tu sukur kažką. Padaryk, pastatyk. Sugriauti čia kiekvienas gali durnius. Spragdinti, sudeginti kažką. Čia daug proto nereikia. Čia šis proto nereikia, nes protas neleisiu to padaryti. Bet reikia pastatyti, sukur kažką naują. Todėl nežinau, čia ką dar galime pridurti, čia be pabaigos iš tikrųjų gali pasakoti, nes yra nu, daugelis beprasmių dalykų.